Įkirtimai. Buvo tie deep runsai vadinami. Ir va čia atsuk dar atgal. Reaguojam iš karto. Galbūt į gilumą čia. Vienas bėga, jų atšokinėja du. Vėlgi, neįsimėtyt, aišku, reikalinga. Matot, jis čia priėmė kamuolį, jis reiškia, ieško, ko ieško. Žiūrėdamas kamuolį, ieško, kam jį atiduoti. Kerta, bet jisai mato, kad tu jūs lydi, kad jam tenai paso niekur be variantų, jis reiškia, pasirinka, kad jis savo laikis, taimingas, išmetinė. Tada labai pasidaro sunku apsigyti. Sunku apsigyti, reiškia, turim pasižiūrėti, kad vėlgi, galbūt į tą žmogų daugiau surasti, kad į kontaktą jai, galbūt neduoti jam laisvai prabėgti, bet principė apsigynimas, va nuo tokių situacijų, aišku, vienas dalykas atakuoti žmogui su kamuoliu, bet irgi mums ne visą laiką pavyks. Kitas va šia dalykas, kaip ir čia matėm, tokie ganėtinai išpildo ir apsigynimo tokių momentų ypatingai sunku, nes kada praduria mus čia, tai reiškia šitie už kamulio linijos atsiduria 5-6 žmonės. Ir jau tada atidaro visą tą Pandoro skrynę ir čia jau bėgimas, gerai, kad iki galo irgi žaidžiat ir Vytas gera pozicija, ir Markas, ir Tomo pozicija tokia, visi dega, sakykim, sužaisti kamulio, jeigu kažkuris nesužaidžia, tai reiškia kitas, Markas nesužaistų, Tomas sužaistų, jo. Čia ir Vytas su žmogum, bet va, kerta iš karto, matot? Nu ir toksai, vat. Na, tai tik duoda šansą iš karto, gauna šansą iš karto pravo. Jau tu jam nesutrukdysi, nei ką, jau tokio lygio žaidėjas jisai, jeigu tu čia atbėgsi, jis palauks, kol tu atbėgsi ir jisai atiduos kažkur, tai ir viskas, jis, žinai, tave eikvos, tave tavo energiją. Tvarkuoju, tai ačiū tada ir 12:30 pasimatome. Ai, žinai! Dabar pavalgysim, turėsim dar susirinkimą, vėliau važiuosim į treniruotę. Ir taip mūsų diena ir baigsis, kažkas tikrai iš mūsų važiuos į konferenciją prieš pačią treniruotę. Vėliau dar turėsim, prie susirinkimą dar turėsim. Jo. Eilėraštį, Domantas Šimkus. Taip, padeklamuosi. Ir dar mes šiandien kalbam ir Arvydas sako, kad jeigu norėtų palsėti vieną su draugais, tai jį tikrai išleistų, bet mes Fedoru sakom, kad tai yra neįmanoma. Tai yra netiesa. Aš sakiau, kad manęs ir Fedoro žmonas neišleistų, o jis sako, kad tai labai laisvai išleistų žmoną. Ir jis meluoja. Ne, aš nemeluoju. Jis meluoja. Bus patvirtinimo. Ja, Danis ir jūs taisyplėskėm konfliktą šiandien prie pietų stalo. Pažiūrėkite, Danė.
Čia Danės vieta, bet jūs tas atėjo pirmesnis atsėdo. Ne, ne taip. Kambariokai dabar. Ne, sėdėjom, čia buvo penkta vieta pastatyta. Tai tik vienam liko vieta, nu kas pirmesnis atėjo, tas atėjo. Ten į liftą kažkas nespėjo, nu nežinau, čia ne mano problema. Dabar reikia vieną susirinkimą apie skirtingus darbus išsimėti. Ne, jis įpareigė. Ką? Jis įpareigė. Kaip? Darbus? Darbus? Šeima, visi pagrindinis tas tikslas. Puikiausias momentas. Jo. Ilustruoja užbaigimą. Taip. Toliau. Pasižiūrėkim, kiek penki gynėjai, bet kaip lengvai, kaip atreikia, reiškia, ir randa perdami pėks, bet visą laiką bėga į priekį. Bet su ta intencija, kaip atsimenas Šakyvi, nuvėdavo irgi čia daug tų kamuolių, balti, italai. Šitą vidurio zoną irgi, jeigu matot, susiglaužė, kažkur susispaudžia, šitą zoną laisva ir visą laiką irgi kažkas atšoka, kad bekas stengiasi pramušti. Taip, šeimas turimas treneriai. Vario treneriai atsidaro dabar tas kelieraštį. Pandoro skrynė? Taip. Lašus keitimas. Nereikia nieko žodos. Pareklau. Negali filmuoti, nes jie dar nefilmuoti. Nu gerai, jis jau tam žodį viską tik pasiūrėjau. Įsivaizduok, kad čia scena. Tai noriu pareklamuoti kelieraštį, kur bėga šešupė, Maironė. Kur bėga šešupė, kur Nemunas teka. Čia mūsų tėvynė, graži Lietuva. Čia broliai Lietuvoje, lietuviškai šneka, čia skamba po kaimus, Birutės daina. Daina. Ar giedros pavasario dienos išaušta? Išaušta. Ar krinta padalgių žvangučiai lankos? Ar dreba nuo šalčio pasenos rugienos? Rugienos. Nu, savo tėvynę graži visada. Čia yra kitrumas, vadinamas, kur visą sudedam aprangas, visas pasiruošimas vyksta varžybo aprangom. Turim žaidėjų įskaptus rūbus, treniruočių, varžybinius, po to truputį kojinių įvairių ir termo rūbai pagrindė. Ten turim dar šiek tiek tašių. Na, kitmeno darbas nėra jau toks paprastas, kaip gali atrodyti iš šono. Iš pradžių turime ryte sutikrinti visų žaidėjų duotus skalbimui rūbus, ateina iš skalbyklos rūbai, turim išdėlioti. Vėliau per pietus dažniausiai ruošimės jau treniruotėj. Treniruotėj turim surinkti visas žaidėjų aprangas, kurias naudos treniruotėj arba papildomą inventorių. Padedam surinkti vakare, aišku, skalbimai ir sutikrinimai, ar viskas grįžo iš treniruotės. Jėda juda? Juda da? Ne. Gerai. Gerai.
Vaitkų tai tikriausiai niekada gyvenime neįkalbėtum. Tu pati pastebėjai, jis niekada neduoda interviu. Jo, jo. Tu pastebėjai? Jo, jo. Jeigu jis pasakyti, turi eiti, tai tave kviečia, tai tada jis eis. Jeigu pasakysit, kad davai einam interviu padarysim, tai jis be šansų, jis neįs. Jis iš Lietuvos futbolo federacijos būstinės ir kad mišinės tos konferencijos, tai iš Lietuvos rungtynės ir Lietuvos Italijos rungtynės. Rytoj laukia įdomas mano rungtynės su viena grupės favoryčių, Italijos komanda. Tai iš tikrųjų stipri, gerai subalansuota, žaidžianti aktyvų organizuotą futbolą. Taip kad laukia rimtas iššūkis. Ir vidurį. Ir dabar svyru į vieną pusę. Lietuvos obos. Kelias į vidų. Kairys petys į vidų, kryžiuojant kojas. Tas paprastas nubėgimas, 50%. Grįžtam lengvai. Aš visą neprelą svyru. Čia kai nesi čia ir dabar. Ne, aš kaip tik neapkalau visos smegenėlį, žinai, va. Ai, tipo, kur įmanoma leidi visėti? Jo, reikia leidi palsėti. Koncentracija ramiai susikoncentruoju, kad apšiltų, žinai, organizmą. Tarp šitų fiškučių ir lengvai pagreitėjo keli žingsnelių. Išprovom ir viskas, ramiai grįžtų. Klausai, ramiai. Einant grįžt, ramiai. Liuk, greitis keli žingsteliai, staigus. Vaitis dirba. Vai gerai. Liuk. Ir kaip tik eiti, super atsigeriam. Ir judėsim prie kamolių. Nuo mažens mėgstamiausias mano vanduo yra Akvilė. O žinai jis dėl ko jisai? Nes jisai yra šarminis. Išviškit jų pasistatyk, pasirdenkit ten. Nu jo, žinai, pipsi tu. Jo. Šima, mačiau. Šima.
Opa, opa, opa. Einam. Žais. Aš čia tvarkau, gerai? Yeah.